Sveiki visi, džiugu, jog vakaro pradžią nusprendėte pasirinkti BetSafe Lietuvos krepšinio lygą. Šiandieną turėsime galimybę stebėti tiesioginę transliaciją iš Klaipėdos. Neptūnas susitinka su Prienų Birštono Vytauto klubu. Na, Vytautas įdomi komanda, dalis nebijotinai sirgalių šiandieną Švyturio arenoje atvyko būtent pažiūrėti garsių amerikiečių bolų šeiminėlės. Tiesa, šiek tiek galima juos nuliūdinti. Lamelo bolas vis dar jaučia nugaros skausmus, tad negalės jis padėti savo komandai. Turnyrinė lentelė jūsų ekranuose, Klaipėdos Neptūnas trečias. 18 pergalių ir 6 pralaimėjimai. Vytautas visiškame dugne, 5 pergalės, 19 pralaimėjimų iš paskutinių 10 Lietuvos krepšinio lygos rungtynių. Prienų komanda sugebėjo laimėti vos vieną kartą ir galbūt čia tiek netikėtai išvykoje nugalėjo Šiaulius. Šių rungtynių teisėjai Vilius Mačiulaitis, Gvidas Gedvilas bei Mantas Butvilas. Na, Neptūnas šią savaitę turėjo rungtynes FIBA čempionų lygoje. Ir, na, buvo daug kalbų, koks tas Neptūnas bus, kokie jo šansai. Tačiau, galbūt, nuostabai dalies žiūrovų Klaipėdos komanda 73-68 sugebėjo palaužti Prancūzijos čempionato lyderį Strasbūro SI klubą. Ir, na, kitą savaitę turės rimtą mūšį jau Prancūzijoje, komandų pilno sudėtis su ekranuose, matome ir dalį jaunimo. Šiandieną papildomo Klaipėdos Neptūne, turiu galvoje, aišku, tą patį Arūną Mikalauską arba Aidą Inikį, žaidėjai, kurie ne visada būna registruojami, tačiau šiandieną yra tokia diena, kai šie žmonės yra numatyti kaip galimi žaidėjai rungtynėse. Ir žinant, kaip Prienų Birštono Vytautas įpratęs žaisti, ką gali žinoti, galbūt tie žmonės bus aikštelėje. Startinis penketas, kurį mums siūlo Prienų Birštono Vytautas, Leandželo Bolas, Eigardis Žukauskas, taip pat Rašanas Braudusas, Egidijus Dimša bei Tomas Dimša. Toks Prienų komandos startinis penketukas, Jerry Johnsonas, Laimonas Kisielius, Renaldas Sybutis, Edgaras Želionis ir Simas Galdikas. Tokį penketuką mums siūlo Klaipėdos Neptūnas ir pakankamai standartinis ir įprastas tas starto penketas, kurio rungtynės pradės aikštės šeimininkai. Bus įdomu stebėti šią komandą, galbūt pamažu grįžta tas pasitikėjimas savimi. O šias rungtynės jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Vladyka. Abi ekipos pasiruošusios jau kovoti dėl pirmojo ginčo kamulio. Šiame sezone porą syk teko jau susiremti komandoms. Ir, na, Virginijaus Šeškaus auklėtiniai neįsikio iš tų dviejų bandymų. Klaipėdos Neptūno nenugalėjo. Pirmasis maršas Prienuose 94-78 baigėsi Kazio Maksvyčiaus auklėtinių pergalę. Tuo tarpu iškart po kalėdų Neptūnas apgynė namų tvirtovę užtikrintai. Pirmąjį ginčo kamuolį taip pat laimi aikštės šeimininkai, tad privilegija į pirmąją ataką priklauso Klaipėdos Neptūno krepšininkam. Jerry Johnsonas pats atakuoja, čia visiškai laisvą paliko Jerry Johnsono varžovą ir, na, žmogus, kuris yra bene taikliausias Neptūno snaiperis, iš karto pataiko iš tolimojo nuotolio, taip pat darydamas komandos taškų sąskaitą, taigi 3-0 priekyje aikštės šeimininkai. Tomas Dimša, čia dviejų dimšų derinukas, jis baigėsi tuo, kad Simas Galdikas atsikovoja kamuolį. Pabandė ten du Dimšos sužaisti. Viskas tarsi buvo neblogai. Simas Galdikas dabar su Egidijumi Dimša grumėsi. Ir sugeba išprovokuoti pražangą Klaipėdos Neptūno kapitonas. Būtent antrosiose rungtynėse Simas Galdikas tiesiog siautė čia Klaipėdoje, kai žaidė Vytautas prieš Klaipėdos Neptūną. 104-83 rungtynės laimėjo Uostamiesčio ekipa ir maža to Simas Galdikas buvo absoliučiai fantastiškas, visi 9 metimai žaidimo tikslą pasiekė, viso 18 taškų sukrapštė Uostamiesčio komandos kapitonas Seibutis. Slysteli šiek tiek vienas iš komandos lyderių, paskutinę ataką skirto laiko sekundę čia atliko priverstinį metimą Neptūnas ir nesuprantama, kad toks metimas paprastai tikslo nepasiekė, tad šis kartas nėra jokia išimtis. Pagal visas statistinės kategorijas Neptūnas yra priekyje. Labai sunku atrasti Vytauto komandos privalumus. Žaidimas koja, taigi skiriamas iš naujo papildomas laikas, tos 14 sekundžių, kurios dabar priklauso Vytautui.
Na, namuose Neptūnas yra sunkiai įveikiamas. Lietuvos krepšinio lygoje vos du pralaimėjimai patirti namų tvirtovėje. Laimonui Kiseliui štai taip reikia tenka gražinti kamuolį į žaidimą, kad nereikėtų stabdyti laikrodžio. Johnsonas kol kas vienintelis žmogus, kai šiandieną yra pelnęs taškus. Angelo Bolas jau įprasta darosi, kad rungtynės pradeda startinėje sudėtyje. Netikslus Seibučio metimas iš vidutinio nuotolio, vėliau seka dar vienas toks pat identiškas bandymas. Būtent pirmasis rungtynės startinėme penketuke Angelo Bolas kartu su Lamelo pradėjo vasario mėnesį, kai Prienų komanda keliavo į Šiaulius ir netikėtai 97-95 laimėjo prieš Šiaulius ir antroje rungtynių pusėje Lamelo Bolas apskritai aikštelėje jau nepasirodė, tad galime suprasti, kad jaunasis Bolas dar nėra pasiruošęs vyrų krepšiniui, galime suprasti galbūt ir taip. Nieko nepasibaigė Neptūno ataka, čia visiškai laisvas, neatsako į tą vienintelį kol kas tikslų Jerry Johnsono metimą Eigirdą Žukauskas. Renaldas Seibutis, kol kas daug netikslių metimų tiek vienoje, tiek ir kitoje aikštės pusėse. Nuo pat sezono pradžios dugne esantis Vytautas, na dabar jau buvo neatsenai pasirodytas ir straipsnis apie galimybės kilti iš to dugno. Tarsi lažybininkai nemato komandos, kuri galėtų leisti Prienų krepšininkams išvengti tos dešimtosios vietos. Minama šoninė linija. Šaunas Braudas atsklysta. Žaidėjas, kuriam beje taip pat yra tekę vilkėti ir Klaipėdos Neptūno komandos marškinėlius. Daug Lietuvoje klajojo Rašadas Braudusas. Dabartinė jo stotelė Prienai. Beje, Neptūno ekipoje taip pat yra žmonių, kurie yra žaidę Prienų Birštono Vytaute. Vienas iš jų, aišku, Laimonas Kisielius. Kamuolys lieka Neptūnui. Simas Galdikas čia jau naudojasi savo fizinę jėgą, sugeba šiaip netaip įridenti tą kamuolį krepšį. Ir 5-0. Neptūno startas, 3 minutės jau sužaistos, taigi kol kas preciziška aikštės šeimininkų gynyba. Tomas Dimša. Perdavimas ties laidos riba. Braudusas iš krašto. Ir toliau. Krepšys yra užkerėtas svečiams. Jerry Johnsonas, jam kamuolys atsimuša į koją. Tad tokia neišprovokuota klaida. Gediminas Maceina pasirodo pirmas į šiandieną aikštelėje. Rašaunas Braudusas sėdasi ant suolo. Kalbant apie Prienų komandą. Nesenai paviešinta, kad prieniškiai keliaus į Didžiąją Britaniją, į Londoną, kur sužais rungtynes. Vienas iš tų Big Baller Brand rungtynių. Tai aišku, gynyba tikrai nėra pats svarbiausias dalykas komandai. Po 88 ir 60 taško Vytautas praleidžia šiame BC Lietuvos krepšinio lygos sezone. Neptūnas su tarpu 77 ir 40 taško. Aišku, ne pati aukščiausio lygio gynyba. Čia labai gudriai žaidžia Renaldas Seibutis. Jis turi ypatingai daug patirties ir nujautė, kaip viskas gali pasibaigti stos mesti dviejų baudos metimų Renaldas Seibutis. Dar matome pakartojimą. Pašogino varžovą. Tomas Dimša neturėjo jokių variantų, tad pirmoji asmeninė pražanga jam. Gervinas Bristolis keičia Egidijų Dimšą. Kurį laiką Egidijus buvo iškritęs iš rikiuotės dėl rankos traumos, prireikė ir operacijos. Tačiau dabar stengiasi įsivažiuoti vienas iš labiausiai patyrusių šios komandos žaidėjų. Renaldas Seibutis ramiai pataiko pirmąjį baudos metimą. 85% tikslumų baudas metas Seibutis šiame sezone. Po 14 taškų vidutiniškai surenka per vieneras rungtynes. Tai aišku yra geriausias rezultatas iš esamų Klaipėdos Neptūno žaidėjų.
Stefanas Palaciosas per 17 rungtynių buvo spėjęs vidutiniškai rinkti po daugiau nei 15 taškų, tačiau jis komanda jau nepriklauso. 7-0 toks Neptūno startas. Jau 4 minutės taškų nesugeba pelnyti Vytautas. Čia LiAngelo bolas klysta. Taigi įdomu, kiek užsitęs ta Prienų komandos tyla. Seibutis. Žaidimas 2-2. Damonas Kisielius čia suprato Tomas Dimša, kam bus skirtas perdavimas. Taigi išmuša jį už šonės linijos. Tačiau ataką gali tęsti klaipėdiečiai. Laiko nėra daug, tik 5 sekundės. Seibutis. Avdaras Želionis šiandieną kol kas į krepšį per daug nesidairo ir pirmas metimas net neliečia lanko. Edgaras Želionis, mes jau įpratome matyti įspūdingus jo pasirodymus. Žukauskas iš toli pagaliau. Daugiau nei 4 minutės trukusi Prienų komandos tyla ir taškų badas baigėsi. 3 taškai yra įrašomi. Žiūrime, kuo į tai atsakys aikštės šeimininkai, kurie namie tikrai nenori dovanoti jokių pergalių varžovams. Simas Galdikas. Antrą ataką šiandieną sugeba užbaigti individualiais veiksmais. Fiziškai nebijotinai gali su bet kurio varžovu pasistumdyti Simas Galdikas. Atgara Žironis buvo arti perimto kamulio. Angelo bolas. Iš toli, netiksliai. Renaldas Seibutis, jam kamuolys atšoka į rankas. Įpusėjo pirmasis šių rungtynių kėlinys. Želionis. Esame įpratę Edgarą Želionį matyti, kad būtent rungtynės ypatingai aukštą mantą pradeda. Vienas iš svarbiausių Neptūno žaidėjų po to, kai komanda paliko 3 lyderiai. Mindaugas Kačinas keičia Simą Galdiką. Rungtynės su Kėdainių Nevėžiu. Mindaugas Kačinas pradėjo startinėje sudėtyje. Tai buvo viena, tarkime, iš gudrybių, kurią bandė panaudoti Klaipėdos Neptūno vyriausiasis treneris Tomas Delininkaitis taip pat aikštelį. Ir labai neilgai trunka, kol atsidaro savo sąskaitą Tomas Delininkaitis su Strasbūro SIG. Tarsi jaunystėje žaidė Tomas Delininkaitis, pataikė 5 tritaškius. Tuose rungtynėse Jerry Johnsonas lenda po krepšiu. Galbūt mintise ir tikėjosi, kad lauk kontaktas su varžovu. Ir jeigu pavyks gerai išsilaikyti ore, tikėjosi galbūt ir pelnyti taškų su pražanga. Regimantas Minotas pasirodo aikštelėje. Nepavykė startas Kervinui Bristoliui. Turbūt galėtume sakyti taip. Kadangi nestartė rungtynės pradėjo žaidėjas, aikštelėje prabuvo vos keletą akimirkų ir Virginijus Šeškus pasodino savo žaidėją ant suolo. Neptūnas turi problemų su aukšta ūgiais. Galimybė registruoti naujus žaidėjus netrukus baigsis. Vos 3 dienos, jei skaičiuosime ir šią. Lieka iki to lango pabaigos. LiAngelo bolas lenda po krepšiu, pelno 2 taškus. Nors visgi panašu, kad tam tikrų dalykų neleisimų buvo iki to metimo. Taigi jau po švilpuko nusprendė metų kamuolį krepšį pasiųsti LiAngelo. Delininkaitis. Edgaras Želionis nesitikėjo kamuolio, tačiau visu juo. Irgi man tui minutui tenka kovoti su varžovu. Puikiai, Edgaras Želionis susikūrė šiek tiek erdvės. 14-4. Klaipėdos Neptūno startas. Tikrai solidžiai rungtynės pradeda klaipėdiečiai. Tiesa, neblogai tas mačas prasidėjo ir su Kėdainių Nevėžio klubu Neptūnui. 13 tokių startų prasidėjo rungtynės, tačiau rungtynių eigoje buvo laikas, kai tikrai Neptūnas ir galiai negalėjo jaustis ramiai, nes komanda buvo sustojusi. Eigirda Žukauskas. Kol kas jis yra vienintelis įmetęs kamuolį į krepšį šiandieną. Antras to paties jis nepadaro. Galima sakyti, idealiai dirba Neptūno gynyba. Želionis ten pataiso. Jo metimą Mindaugas Kačinas. Ir čia vienas iš tų momentų, kai galime matyti, kad Neptūnas
nors ir tikrai dabar nėra ta komanda, kuri gali pasigirti gerą kovą po krepšių. Tačiau prieš Prienų Birštono Vytautą yra sami aukštaugiai. Atrodo neblogai. Justas Sinica. Pasirodo aikštelėje, taip pat joje ir keitimas Neptūno sudėtyje. Edgaras Žilionis keliauja ant suolelio, jam reikia šiek tiek poilsio. Vytautas Šulskis vietoje jo. Taigi tiek Šulskiui yra tekę žaisti Vytautę, tiek ir Justui Sinicai yra buvusi garbė vilkėti Neptūno marškinėlius. Čia pasisaka Prienų komandai. Kaip aklai vištai grūdas. Įvendas kamuolys. Sinica, 5 sekundės. Bandė žaisti nugarą. Maceina, jo metimas yra pakankamai įdomi jo technika. Ir pelno taškus. Vienas iš labiausiai patyrusių Vytauto žaidėjų. Ilgą laiką traumos. Šiame sezone kankina Prienų ekipą. Aišku, tą patį galime pasakyti ir apie Neptūną. Vienas iš tų labai ilgai išrikiuotas iškritusių žaidėjų buvo Mindaugas Kačinas, tarsi užkerėtas laikas buvo jam. Vienu metu atrodo, kad Kačinas jau galės grįžti į rikiuotę, tačiau atsinaujino traumą ir Kačinu dar kurį laiką teko versis be krepšinio. Tomas Dimša individualiai susidoroja su Neptūno komandos gynyba. Galbūt įsivažiuoja Vytautas. Rungtynių startas tikrai sudėtingas Prienų komandai. 18-7. Nuo pirmųjų atakų priekyje Neptūnas. Sibutis. Nusprendžia žaisti vienas prieš Justą Sinicą. 2 sekundės. Pats atlieka metimą Renaldas Sibutis. Puikiai. 27. Toks rezultatas švieslentėje. Nebejotinai. Svarbiausias žaidėjas Neptūno komandoje šiuo metu yra Seibutis. Ne viskas taškais matuojama. Jo patirtis yra neįkainojama. Yra žaidęs įspūdinguose klubuose Seibutis. Laimonas Katkevičius keičia Laimono Kisielių. Taigi Laimonu išlieka tiek pat aikštėje. Jurica Žuža. Neptūno vyriausiojo trenerio asistentas taip pat guodėsi, kad rinkoje nėra gerų variantų. Laimonas Katkevičius 2 taškai ir Virginijus Šeškus prašo minutės per traukėlės, po jo pabaigsiu mintį apie Neptūno aukštaugius. Safe. Lažybos. Kazino. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Išaugote pergalių. Restoranas The Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. 22-7 toks Klaipėdos Neptūno startas šiose BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse. Aikštės šeimininkai nuo pirmųjų minučių nori parodyti, kas Švyturio arenoje yra šeimininkai. Kalbant apie Neptūno aukštaugius, tai nėra aišku kažkokia naujiena ir siurprizas, kad Uostamiesčio komanda ieško žmogaus, kuris pridėtų jėgos po krepšių, taip pat būtų pakankamai mobilus, kad galėtų, sakykime, žaisti ir greitajame polime. Taigi Jurica Žuna, jo kalbama, sako, jeigu nerasim žmogaus tokio profilio, kokio mes norėtume, galbūt man pačiam teks sugrįžti iš pensijos. Miesto lygoje Neptūno asistentas kroatas žaidžia ir yra sumetęs ir 40 taškų, jeigu neklistu. Taigi kaip kamuolį mesti į krepšį puikiai prisimena Jurica Žuža. Karjeros pabaigoje tų fizinių savybių nebeliko, tačiau visas protas puikiai funkcionavo ir aikštėje matėsi, koks protingas yra
Jurica Žužą. Pusę minutės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Daugas Kačinas, Tomas Delininkaitis. Arčiau krepčio Mindaugui Kačinui, ten dvigubina gynyba. Hakevičius. Iš pradžių pabijojo, vėliau ryžosi atakuoti krepšį Laimonas Hakevičius. Metimas netikslus, likęs laikas priklauso Vytautui, tačiau tai pasakiau šiek tiek per anksti, kadangi Vytauto komanda ir Tomas Dimša nepagauno kamulio. 6 sekundės ir 30-osios lieka aikštės šeimininkams. Laiko tikrai užtektinai atlikti kokybišką metimą. Seibutis, arčiau krepšio. Ten buvo problemų, bet Renaldui Seibučiui tai nemotais 24. 7 toks yra rezultatas pasibaigus pirmajam šių rungtynių kėliniui. Na, aukštą natą pradėjo rungtynės klaipėdiečiai. Žiūrėsime, kaip Vytautui seksis antrajame ketvirtyje. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną, prasidėjo antrasis šių rungtynių kėlinys tarp Klaipėdos Neptūno ir Prienų Birštono Vytauto. Renaldas Seibutis per pirmąjį ketvirtį pelnė jau 6 taškus, Galdikas ir Johnsonas surinko po 4, Kervinas Bristolis. Netiksliai ten kovo dėl kamuolio laimėjo Prienų komanda, vėliau seka Tomo Delininkaičio pražanga. Matysime Martyną Linkevičių metantį du baudos metimus. Daugiau nei 3 minutės šiandien aikštėje praleido Linkevičius, taškų jis vis dar pelnės nėra. Apsiritai, tokių žmonių, kai yra pelnė taškus Vytautui, yra vos 3. Žukauskas pataikė vieną tolimą metimą. Gediminas Maceina ir Tomas Dimša turi po 2 taškus, taigi ketvirtasis taškus pelnės Vytauto vyrukas yra Martynas Linkevičius. Laimonas Kisielius pasirodė aikštėje. Abu baudos metimai tikslą pasiekia. Virginijus Šeškus. Nežinau, ką turėtų kaltinti dėl esamo rezultato kol kas. Galbūt, aišku, ir Neptūno psichologinė situacija keičiasi. Iškovota pergalė prieš Nevėžį, prieš FIBA čempionų lygos 8-finalį. Nugalėtas taip pat Strasbūro klubas. Tai galime manyti, kad... klubas kapstosi iš tos situacijos, į kurią buvo patekęs, ypač pralaimėjus Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje. Alytaus Dzūkijos klubui LeAngelo Bola. Sudėtingas jo metimas, treneris neturėtų suprasti, kokią progą tai padarė LeAngelo. Čia turėjo keletą progų, bet 24 sekundės ištiksi. Ir kamuolys atitenka Neptūnui. Kapitonas Simas Galdikas keičia Laimoną Hakevičių. 2 taškus ir 1 kamuolį atsikovojo Hakevičius. Jo sutartis su Klaipėdos Neptūnu yra trumpa laikė. Kaip sakoma, bandomajam laikotarpiui. Taigi Hakevičiaus tikslas užsirekomenduoti vietą komandoje iki sezono pabaigos. Tomas Delininkaitis iš tolimojo nuotolio. Netikslus jo šūvis.
du taškus yra pelnęs Delininkaitis. Na, čia Renaldas Seibutis sutinka su pražanga. LeAngelo bolas mūsų ekranuose, kol kas be taškų. Amerikietis prieš rungtynės su jo tėvu Lavaru Bolu buvo daug norinčių nusifotografuoti. Ir tokį vaizdą galima matyti bet kurioje arenoje. Vilius Mačiulaitis keliauja prie peržiūrų įrenginio. Klausimas, ką nori išsiaiškinti vyriausiasis šių rungtynių teisėjas. 12-9, žvelgiant į kovą dėl atšokusių kamuolių priekyje aikštės šeimininkai. 4 rezultatyvius perdavimus atliko Neptūnas, tai yra 2 daugiau nei jų varžovai. Klaidų nemažai daro abie ekipos. 7 kart suklydo Prienai. 4 klaidas susirinko aikštės šeimininkai. Tai yra tikrai didelis skaičius, žinant, kad Neptūnas yra tik 8 komanda lygoje pagal klaidas. Vidutiniškai jų daro po 12.9. Tiesa, Vytautas smarkiai neatsilieka. Keista po šiek tiek daugiau nei 13 kartų. Taigi po peržiūros kamuolys ir toliau priglauso Vytautui 3 sekundės. LeAngelo Bolas, žaidimas nugarai krepšį, Renaldas Seibutis. Čia ištiksi 24 Prienų Birštono Vytauto komandos sekundės. Galbūt reikėtų sakyti ta dalis, kuri buvo likusi. Neįtikinantis šiandieną LeAngelo. Tokie žmonės mačo psichologiškai nori pradėti kaip įmanoma geriau ir jeigu jis nepavyksta, pirmieji metimai yra netikslus, galime tikėtis tiesiog juodo vakaro. LeAngelo puikiai įmetamas kamuolys ir atlieka rezultatyvų perdavimą LeAngelo Bolas. Justas Sinica iš pokrepšio 2 taškai, tik dabar 2 taškų skaičių surenka Prienų komanda. 24-11, o Vytautas Šulskis iš tolimojo nuotolio. Geba pataikyti iš toli Šulskis ir tam tik įrodo šioje situacijoje. Pirmieji Vytauto Šulskio taškai. Čia įlipa į medį Žanas Braudusas. 5 minutės, 0 taškų ir minus 2 naudingumo balai. Pagal esamą statistiką. Šiandieną vyksta ir dar rungtynių. Pėtsiai Lietuvos krepšinių lygoje. Juventusas galbūt pakartoja tą Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtinalio seriją. O Tomas Delininkaitis Švyturio arenoje smeigia 3 taškį. 30-11. Likus 7 minutėms ir 5 sekundėms iki antrojo kėlinio pabaigos. Taigi Juventusas žaidžia su Lietuvos rytu 14-11 į ketvirtąją šių rungtynių minutę. Taip pat rungtynės pradėjo Šiauliai ir Pasvalio pieno žvaigždės 9-0. Tų 2 minučių atkarpą laimi Pasvalio komanda. Aišku, Vytautas nenorėtų būt, kad laimėtų Šiauliai. Aidas Einikis pirmas į šiandieną pasirodo aikštėje. Aplodismentai iš karto iš tribūnų jam. Renaldas Seibutis ir Tomas Delininkaitis ant suolelio. Taigi Simas Galdikas kartu su Aidu Einikiu pasirodo ant parketo. Einikis yra žmogus, kuris daugiau tiksliausiai tolimus metimus meta savo komandoje. Tiesa, tų metimų nebuvo tiek daug, tad nėra fiksuojama ta statistika. Linkevičius iš tolimo nuotolio. LeAngelo Bolas aukščiau už visus iššoka, sugeba atsikovoti kamuolį, vėliau seka 2. LeAngelo taškai 30-13. Dabar Aidas Einikis. Ilgą laiką buvo iškritęs iš pagrindinės Neptūno komandos sudėties. Simas Galdikas Laimonui Kisieliui. Čia jis sugebėjo neblogai oriai išsilaikyti Kisielius. Taškų nėra. O vėliau seka Simo Galdiko žingsniai. Vilius Mačiulaitis sako, aš tikrai mačiau, ką tu padarėjai. Egirdas Žukauskas keičia Justą Sinicą. Sinicai
Aišku, nėra lengva grumtis su Neptūno priekinės linijos žaidėjais. Braudusas. Jerry Johnsonas ginasi prieš jį, Bristolio pagalba. Pats metimo neatlieka Braudusas, Eigirdas Žukauskas arčiau krepšio. Bristoliui čia net keli Neptūno žaidėjai. Na, apsupo iš visų pusių Kerviną Bristolį. Pražanga Jerry Johnsonui. Jau trečioji asmeninė pražanga. Ir na, čia jau yra blogai. Klaipėdos Neptūnui. Suprantama, kad Kazys Maksvytis keis savo į legionierių. Komandai vis dar negali padėti kitas žaidėjas Brandonas Filcas, kuris pamažu jau buvo įgavęs neblogą ritmą. Tačiau rungtynėse su Šiauliais patyrė traumą pačioje rungtynių pradžioje. Ir iki šiol negali padėti savo komandai. Maksvytis vis po kiekvienų rungtynių tikisi, kad na, jau kitas mačas bus ir galės žaisti Filcas. Tačiau ir šiandieną matome jį be sportinės aprangos ir nuo suolo stebinti savo komandos draugus. 30-14. Daugiau nei dvigubai pirmauja Neptūnas. Išsibėgėjantis Vytautas Šulskis. Ne kiekvieną dieną tai pamatysi. Du taškai. Prieš tai iš toli pataikė Šulskis. Dabar pelno taškus prasiverždamas arčiau krepšio. Su Tomu Delininkaičiu po 5 taškus yra pelnėje. Renaldas Seibutis rezultatyviausias su 6. Jeinikis ginasi prieš Braudusą. Staigesnis Rašaunas. Kamuolys atitenka Neptūnui. Į pusėje antrasis šių rungtynių kėlinys. Puolime tikrai neblizga Vytautas. Tiesa, antrajame ketvirtyje jau geriau sekasi atakuoti krepšį prieniškiams. 7 taškus jie pelnė pirmajame, jau 7 yra surinkę ir antrajame kėlinyje. Ataką galės pratesti Vytautas. Edgaras Želionis grįžta į aikštę. Laimonas Kisielius per 12 minučių taškų nerinkęs, sėdasi ant suolo. O su Prienų komanda būtent Kisieliui sakasi neblogai šiame sezone. Antrajame mače iškart po kalėdų 15 taškų surinko Kisielius. Iš toli Braudusas iš krašto. Du taškai, mindamas tritaškio liniją, atakavo legionierius. 32-16. Aišku, tokia persvara. Pirmaujantis Neptūnas gali jaustis neblogai. Aišku, didžioji dalis darbo dar laukia. Seibutis, Edgaras Želionis. Šiandieną galbūt nėra toks agresyvus. Simas Galdikas, kairė ranka, pats atsikovoja kamuolį kapitonas. Ten keli žmonės aplink jį. Ir buvo labai arti dviejų taškų su pražanga Simas. Teks pasitenkinti dviem baudos metimais. Kervinui Bristoliui antroji asmeninė pražanga. Tomas Delininkaitis keičia Renaldą Seibutį. Taigi patirties ir toliau bus užtektinai Neptūno komandoje. 6.4 atkovoti kamuoliai. Tokia Renaldo Seibučio statistika šiandieną. Simas Galdikas netiksliai meta pirmąjį baudos metimą. Tame pačiame mače, kur Kisielius pelnė 15, Simas Galdikas buvo pats rezultatyviausias su 18 taškų. Ir visi jo metimai žaidimo buvo tikslus. Šiandieną to pakartoti nepavyks kapitonui. Braudusas, čia pačio žaidėjo problema. Galėtume sakyti taip, susipynė kojas Rašanui Braudusui. Ir padovanojamas kamuolys. Aikštės šeimininkas, jau 10-oji Prienų komandos klaida. Vidutiniškai po 13.7 karto klysta Vytautas sezone. Einikis, arčiau krepšio veržiasi jis, Bristolis ten turi ilgas rankas ir užkerta kelią Einikiui pelnyti taškus. Vėliau seka Simo Galdiko pražanga. Pirmoji asmeninė kapitonui. Ką tik matėte ir epizodo pakartojimą. Aidas Einikis keliauja ant suolo vietoje jo. Kitas jaunas žaidėjas, Arūnas Mikalauskas. Kazys Maksvytis turi patarimų Aidui. Aišku, žaidėjui nėra lengva
po ilgos pertraukos nuo Lietuvos krepšinio lygos vėl įsilieti tą ritmą. Baigėsi reguliarusis sezonas nacionalinėje krepšinio lygoje. Neptūno antroji komanda, Neptūnas Aqua Servicas, pateko į geriausių ketvertą, tad aštuntfinalio etapo išvengs Klaipėdos komanda. Galbūt ir dėl to Kazys Maksvytis nusprendė pasitelkti šiandieną daugiau jaunimo. Derlinkaitis Simui Galdikui. Ir klaida. Septynis kart suklydo Neptūnas. Jau daugiau nei pusę prastų klaidų skaičiaus pasiekė aikštės šeimininkai. Broko nemažai. Tačiau pozityvas Neptūno tas, kad viskas sekasi neblogai puolime. 33 taškai yra visai neblogas rezultatas. Bristolis čia pabandė sužaisti įspūdingai. Kervinas Bristolis. Edgaras Želionis nusprendė nenusileisti. Laimamas Kisėlius vėl sugrįžė į aikštelę. Kazys Maksvytis labai intensyviai keičia savo žaidėjus. Aišku, jiems poilsis yra reikalingas, galime tai suprasti. Penkeras rungtynes Bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje iki šios dienos sužaidė Kervinas Bristolis. Vidutiniškai pelno po šiek tiek daugiau nei 6 taškus, po daugiau nei 6 kamuolius taip pat jis atsikovoja rungtynėse, tad jo indėlis tikrai yra pastebimas, kalbant apie Vytauto ekipą. Panašu, kad atsigauna Priniškiai. Startas buvo labai sudėtingas, čia Edgaras Želionis žingsniuoja. Antra ataka iš eilės. Klysta Klaipėdos komanda. Taigi šansas priartėti prie varžovų. 13-9. Antrajame kelnyje pirmauja Priniškiai. Tomas Dimša lenda palei galinę liniją. Eigirdas Žukauskas. Jo verpstė labai daug klaidinančių judesių. Linkevičius atsikovoja kamuolį ir matysime du baudos metimus. Tynas Linkevičius šiandieną kol kas taškus yra rinkęs tik baudomis. Ta galės pratesti ir dabar. Martynas Linkevičius, bet prieš tai Klaipėdos Neptūno minutės per traukėlę. Bet safe. Lažybos. Kazino. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Klaipėdos Neptūno vyriausiajam treneriui nepatiko, ką jis matė aikštelėje paskutinęsias kelias minutes, tad ta minutės per traukėlę suprantama. Komandinė statistika dabar jūsų ekranuose. Baudos metimus praktiškai identiškai realizuoja Prienų ekipa. Dar šansas jų mesti dvi. Lenkevičius pobintas per traukėlės būtent ir atliks du baudos metimus. 65% tikslumų bauda sezone meta Martynas Lenkevičius, 23 rungtynės. Jis spėjo sužaisti šiame sezone. Ir renka po daugiau nei 7 taškus savo komandoje. Aišku, dabar galėtume sakyti, kad komandas, na, bent jau taškų lyderis yra Liangelo Bolas, bet na, mes visi puikiai suprantame, kaip tie taškai atsiranda. Būtų įspūdingų Vytauto komandos pralaimėjimų. Nepaisant to, ten Priniškiai surinkdavo taip pat nemažai taškų. Tačiau
ta statistika, galima sakyti, ir išsikreipia. Žaidžiant Vytautui. Laimonas Piskėlius, Edgaras Žilionis. Retesnis atvejis, kai Edgaras Žilionis žiūri į krepšį ir šį kartą tai padaręs, pataiko iš toli. Žilionis 36-22. Taigi minutės per traukėlę sąlyginai atsipirko. Kalbant apie Neptūną, bent jau užpulti pavyko. Tomas Dimša yra reiškęs ir garsiai savo nepasitenkinimą esamą situaciją Prienų komandoje. Na, tačiau tai yra žaidimas, kurį žaidžia Prienai. Finansiškai jiems suprantama naudingas, tačiau rizika ta, kad gali likti dešimtas ir iškristi iš Lietuvos krepšinio lygos. Tomas Dimša besibaigiant atakai skirtam laikui atakavo krepšį. 80 rezultatas pagal klaidas. Čia aišku, nenorėdami priekyje Prienai. Žilionis daug variantų neturi. Tenka pačiam brautis arčiau krepšio ir išprovokuoti pražangą trečioji komandinė Vytautui, trečioji asmeninė ir pačiam Kervinui Bristoliui. 2 minutės ir 1 sekundė lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Tačiau dabar mūsų laukia Virginijaus Šeškaus minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną. Klaipėdos universiteto Leader Dance šokėjus linksmina Švyturio arenoje susirinkusią publiką. Keletas smagesnių epizodų iš šių rungtynių. Aišku, jos bent jau kol kas linksmiau klostosi Neptūnui 36-22 priekyje aikštės šeimininkai. Virginijus Šeškus pasinaudojo minutės per traukėlės galimybę. Taigi Vytautas nors ir finansiškai naudos iš to gauna, tačiau ta rizika iškristi iš Lietuvos krepšinio lygos ir žaisti nacionalinėje krepšinio lygoje, na, atrodo tikrai šiurpiai. Klausimas, aišku, kad laimės ir tą nacionalinę lygą. Nes, na, pastaruoju metu Marijampolės Sūduva nors ir ją laimėdavo, tačiau neturi reikiamos infrastruktūros. Ir aukščiausia šalies diviziono nekeliaudavo. Linkevičius. Veržiasi arčiau krepšio, perdavimas. Tiesiai Vytautui Šulskiui rankas. Asistuoja varžovas, nežiūrint, atlieka perdavimą Tomas Delininkaitis ir Laimonas Kisielius. 2 taškai. 38-22. Galime sakyti, kad minutės per traukėlę naudos netnešė Prienų komandai. Klaida vėliau sekė 2 taškai greitajame polime. Egidijus Dimša. Fizinės jėgos, aišku, turi užtektinai ir gali pakovoti su Žilioniu arba kuriuo kitu aikštėje žaidėjų. Arūnas Mikalauskas, na, ne pats geriausias žmogus, kuris galėtų demonstruoti crossoverius. Lengvas hostas ant parketo. Tomas Delininkaitis vienas iš tų, kuris gali nešti ramybės. Vien dėl savo patirties turi sutarti ir kitam sezonui Tomas Delininkaitis. Perdavimas Kisieliui, kairė ranka, Rašanas Braudusas neturi jokių šansų prieš aukštesnį ir fiziškai tvirčiau sudėtą Laimono Kisielių. Taigi antrą ataką išėlės Laimonas Kisielius pelno taškus ir Neptuniečiai vėl. Tolsta 40-22. Tomas Dimša, Linkevičius. Kisielius spėja prišokti. 24,5 sekundės lieka iki antrojo kelinuko pabaigos. Užfiksuota pražanga. Antroji asmeninė Edgarui Žilioniui. DeAngelo bolas po ilgesnės pertraukėlės vėl aikštelėje. Šiandieną
ne viskas klostosi kaip norėtų amerikietis. Aišku, ir Lavaras Bolas neturėtų būti patenkintas, ką mato, tiek kalbant apie savo sūnaus žaidimą, tiek aišku ir apie Vytauto komandos pasirodymą. Antro, netiksliai Vytauto bauda šiose rungtynėse. Iki tol iš 10-9 pataikė Prieniškiai. O čia abi skrėja pro šalį. Vytautas Šulskis su kamoliu. Mikalauskas atakuoti nesiryšta, visas laikas priklauso Neptūnui, tad nėra kur skubėti. 8-6. Dviem perdavimais daugiau yra atlikę klaipėdiečiai. Delininkaitis, Edgarui Želioniui, sunkus jo metimas, kova dėl kamuolio laimi Neptūnas, tačiau čia ir baigėsi. Antrasis šių rungtynių kėlinys. 40-22 priekyje aikštės šeimininkai ir pranašumas tikrai nemažas, plus 18 turi Neptūnas. Tačiau, na tikrai, aikštės šeimininkai negali būti ramus dėl šių rungtynių, dabar didžioji pertrauka. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienas garsiausių ir tituluočiausių šalies krepšinio trenerių Antanas Sireika praėjusią vasarą tapo skambiausių Šiaulių klubo tarp sezono laimėjimų. Vietos krepšinio aistruolių mylimas, milžinišką autoritetą krepšinio pasaulyje turintis ir didžiulę patirtį aukščiausio lygio komandose sukaupęs Sireika savo žiniomis dalinasi su jaunais ir talentingais Saulės miesto žaidėjais. Treneris turi uždegti žmogų ir pasakyti, jis niekada taip negalvojo. Tu taip darei, tu kreipiai dėmesį ten į valgymą, ar tu gali priversti save po kiekvienos sunkiausias treniruotės nueiti į štanginę ir dar papildomai dirbti. Ar tu gali prisiversti mesti dar po kiekvienos treniruotės 200-300 metimų? Ar gali prisiversti? Nu, tai nepagalvojau. Tai va, ar tu pagalvoji apie tai, kad tu gali žaisti Lietuvos rinktinį? Ar tu gali žaisti Žalgirį? Ar tu apie tai pagalvoji? Tai žiūriu, taip žmonės nustebė, tai aš sakau, tai aš tušiai dirbu, jeigu jūs neturite tokių tikslų. Jūs esat nei kokie čia seniai, nieko turit duomenis, 2 metrai ten 6, ar nesvarbu kokio ten ūgio. Ir puikiausias metimas dar kažkas, bet tu neturi ambicijų. Tu net nesvajoji, kad tu gali žaisti, o be to nieko nebus. Man buvo malonu dirbti Žalgirį, kada žaidė Sabonis. Vien dėl to, kad garsiausias, neperdėsiu, garsiausias Lietuvos krepšininkas žaidė toje komandoje, buvo labai gražus žestas, kad aš čia pradėjau žaisti krepšinį, aš čia ir baigsiu. Ir man teko tokia garbėva treniruoti būtent po šitą komandą. Jis buvo labai maloni. Jo toks pasakymas būdavo, kad man nesvarbu, kad treneris sako, aš esu atlikėjas, man pasakė taip daryti, aš jį darau ir nesigilinu čia teisingai, neteisingai daro, geras trenerio sprendimas, negeras. Rami ir aristokratiškas Reikos laikysena seniai tapo šio strategos skiriamuoju ženklu. Aktorinė veikla rungtynėse strategas niekada nepasižymėjo, bet pasidalino savo mintimis apie geriausiai vaidybą įvaldžiusius LKL žaidėjus.
Ypač profesionaliai optinės apgaulės meną Sireikos nuomonę įvaldęs žalgirietis Paulius Jankūnas. Man atrodo, Jankūnas labai gerai atlieka. Visi apkalba, mes net su kolegom esam pakalbėję. Oi, kaip Jankūnas ten ir palaikė, ir pastūmė, ir jam baudos nešilpė dar kažkas. Aš net ginčiodavau su jūsų, kad čia nieko nebuvo. Čia nebuvo. Tai reiškia labai gera ta tokia įsisavinęs labai gera ne vaidyba, o tiesiog meistriškai atlikti tokius dalykus, kur nieko nebuvo čia, o prieš tai matosi, kad pastūmė. Tai čia meistriškumo dalis. Ir Macijauską aš nesakyčiau, kad jis labiausiai ten artistiškai atlikdavo, dar kažkas, jis tiesiog meistriškai atlikdavo. Jis tą mokėdavo, jis bėga jam ten petys liktai užkliuvo, jis bėgėdavo ten pro galinę liniją, tokius savo firminius dalykus, dabar Milaknis panašiai bando atlikti ir ten užkliuvo, jis ten galva plaukai suplevė savo. Tu čia meistriškumo dalis, jisai puikiai šitą darydavo. Būdavo tie, kurie Vidas Ginevičius va, daugiau prie artistų priskirčiau. Jis daugiau suvaidindavo ten, bėga jis jau matosi, aš bent suprasdavau, kad jis nesistengia išlysti, stengiasi atsirengti petį ir vos nepatraukint savęs ir griuvo. Antanas Sireika rinktis krepšinio profesionalo kelią kažkada įkvėpė olimpinis čempionas Modestas Paulauskas, o didžiuoju mokytoju strategas pavadino praeities žalgirietį Kazimierą Petkevičių. Ir aš atsimenu, kaip jis mokydavo, ten mūsų laikais tų tokių dvimetrinių didesnių nelabai daug būdavo, bet vis tiek ten tokios, atsimenu, vyrukai ten 2-5 dar kažkas. Kaip jūs ten sakot, negalėt užlaikyti? Kaip jūs negalėt užlaikyti? Ir jis sakydavo, ir man visam gyvenimui įstrigo į galvą. Jeigu aš matau didesnį varžovą prie save, aš turiu būti nebijot nusižeminti ir būti mažesniu. Ir jis pagaudavo čia maždaug ties du mediu. Nustumk, čia taip visai kalbėdavo, pastumk. Jis bum, su pečiu vis laik taip duodavo, aš galvoju. Kodėl visi taip nesimoko. Stumėmės į nugarą, dabar taip daro. O jis nebijodavo, aš centras, sako, juokas čia man dengti centrą. 2-5, jis žmogus ten buvo metras gal 80, gal tiek net nebuvo. Ir galėdavo dengti. Va čia buvo mokykla. Krepšinio užkulisiuose Sireika kartais vadinamas krepšinio filosofu. Savo ideologiją ir žinias per ilgą trenerio karjerą specialistas perdavinėjo ne tik Lietuvos žaidėjams, bet ir legionieriams. Tiesa, užsienio krepšininkams prieš tai dar tekdavo perlipti ir per savąjį ego. Teko rinktinės lygmenį su rinktinė nugalėti amerikiečius Atėnų olimpiadai. Tai kiti atvažiuodavo, jau čia vėliau po to dirbom, atvažiuoja ar... Ar prisiminė ten tokius žaidėjus, ten Dankaną, dar kažkokius ten, ką nors pasakai. Ir, o jo, žinau, tai va, tai tavo treneris, ten kas nors išsistinu, sako, tai tavo treneris su Lietuvos rinktinė nugalėjo juos. Negali būti. Tai pažiūrėk į istoriją, ten dar kažkas. Utenoje, kai dirbau, kad atvažiavo žaidėjas Liuisas. Ir jis sako, tai aš trečias numeris, man čia duokit tą, aš prasiveršiu, aš mes galiu, kad jis nei to ten daug ką nes nemoka, bet aš taip kantriai jam pasakiau, kad sakau, jeigu tu geriau valdytum ir dar mokėtum perduot kamuolį, tu galėtum būti į žaidėjų, nes tu esi greitas, ten taip gerai koordinuotas kūnas, taip baigėsi sezonas, išvažiuojam, apsikabino, man taip tokios šiūrių ašaros akys ir sako, treneri, aš atvažiavau vienos pozicijos žaidėjų, išvažiuoju trijų, taip. Supurtė mane, ačiū treneriai. Puiku, sakau, man tas teikia didžiausią džiaugsmą. Pašnekėsio pabaigoje treneris pripažino, kad grįžęs į Šiaulius buvo giliai sujaudintas mylimo miesto krepšinio gerbėjų sutikimo. Mūsų kūrybinė grupė žmonos Aurelijos suruoštais oboliais vaišinės krepšinės specialistas pridūrė, šeima brangiausia, ką jis turi. Aš esu šiaip toks sentimentalus žmogus ir greitai susigraudinu, greitai... Arba reaguoju, negaliu nereaguoti, kada ten kokie aplodismentai. Aš prisimenu, kada pristatė ir pasakė, kad Sireika, tai labai plojo žmonės. Tai mane tas labai jaudina. Žinau, kad šiurpas ją per kūną. Skausmo džiaugsmas. Ar galima taip įsireikšti? Skausmas, kad nelengva bus, bet žiūrėk, kaip iš tavęs tikisi. Ir tas toksai lygtai būsimas džiaugsmas, kad tu vat esi reikalingas, tu grįžai. Tai tokie plaudismėtai. O kas be atsitiktų, žmona vis tiek obaliukų įdėsi? Žmona įdėsi, aš tad ir sakau, paklausė draugai,
su kuriais ir džiaugiamės, ir švenčia, dar kažkas atrodo artimai, labai bendraujat ir gal jie tikisi išgirsti, kad jie yra mano artimiausi žmonės. Sakau, mano artimiausi žmonės yra mano vaikai ir mano žmona. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Trust. Canes, change your soda. Sveiki sugrįžę į Klaipėdą, Švyturio Arena vėl sveikinasi su jumis dabar, bet sveiki Lietuvos krepšinio lyga, Neptūnas Prienų Birštono Vytautas 40-22 po antrojo kėlinuko priekį. Aikštės šeimininkai. Komandinė statistika jūsų ekranuose, matome, kad klaipėdiečiai meta gerokai mažiau tritaškių iš 8. Tiksla pasiekė 4, kalbant apie Vytautą, komandą, kuri meta neįtikėtinai daug tritaškių per rungtynes. Šiandieną iš 12 vos vienas sugebėjo pataikyti, tai yra tik 8%. Neplūno žaidimas paprastas, arčiau krepšio ir nuolatos tokį būdą pelnyti taškus įrenkasi aikštės šeimininkai. Iš 22 bandymų tiksla pasiekė 12, kalbant apie Vytautą iš 14 metimų.
taškais pasibaigė 5. Taigi viso labo 6 metimus į žaidimo. Per 2 kėlinius įmetė Prienų komanda. Neptūnas tą padarė 10 sykių daugiau. 19-16 kova dėl atšokusių kamuolių. Čia priekyje Neptūnas, jokia staigmena, visi puikiai mes žinome, kad Vytautas nėra ta komanda, kuri mėgsta kovoti ir geba kovoti po krepšių. Taigi plus 3 čia turi Neptūnas, gražiausi epizodai kol kas įvykė jūsų ekranuose. Jakis aišku krenta didelis klaidų skaičius, Neptūnas suklydo net 9 kart, Vytautas tą padarė net 12 sykių. Virginijus Šeškus turi ką pasakyti savo žaidėjams. Martynas Linkevičius 4 taškai, 5 atkovoti kamuoliai. Kol kas režisierius būtent jį mums siūlo kaip daugiausiai naudos atnešusi Prienų Birštono Vytauto žaidėjo. Režisierius supranta, kas yra krepšinis, tad viskas teisingai. Sarginiai žaidėjai Neptūnui neša kol kas didesnę naudą. 16-13. Renaldas Įbūtis 6 taškai, 4 atkovoti kamuoliai. Ir galime nebijoti, kad vienas iš svarbiausių komandos žaidėjų savyje dar turi jėgų ir šiandieną dar atliks ne vieną smagesnį pasirodymą. Greito polimo Vytautas apskritai neturi. 0 taškų greitose atakose. Neptūnas taip surinko 4 taškus. Ir aišku, tomis dažnomis Vytauto klaidomis puikiai naudojasi aikštės šeimininkai. 16 taškų po Vytauto klaidų surinko Klaipėdos Neptūnas. Žvelgiant į asmeninės statistikas. Štai matote ir rezultatą pagal kėlinius. 42. Tokie yra patys svarbiausi skaičiai. Naimonas Kisielius iš tolimo nuotolio. Trečiai ketvirtį Neptūnas pradėjo tokiu penketu. Jerry Johnsonas, Laimonas Kisielius, Tomas Delininkaitis, Edgaras Žilionis bei Simas Galdikas. Vytauto penketukas po didžiosios pertraukos. Liangelo Bolas. Taip pat tame penkete mes matome ir Rašauno Braudusą. O Liangelo pataiko iš toli. Šiandieną tikrai ne viskas sėkmingai klostosi Liangelo. Vienas iš retesnių atvejų, kai pavyksta pelnyti taškus amerikiečiui. Jerry Johnsonas lenda po krepšių, Simas Galdikas laimi kovą. Neplano to, kad tęsiasi, labai gražiai čia suvaikšto kamuolys. 5 sekundės. Edgarui Želioniui jau reikia atlikti metimą. Tomas Delininkaitis paskutinę sekundę, taigi tęsiant apie Vytauto komandos penketą. Liangelo bolas mina šoninę liniją. Tai būtent Liangelo, taip pat Braudusas, Bristolis, Tomas Dimša bei Eigirdas Žukauskas. Tokiu penketu trečiai ketvirtį pradėjo Vytautas. Plius 15 turi Neptūnas. Taigi žvelgiant į tuos komandinius skaičius, Sėbutis jau yra pelnęs 6, Galdikas ir Želionis po 5 taškus. Prienų komandai Liangelo bolas. Jau yra pelnęs 5, taip pat ir Kervinas Bristolis lygiai tiek pat. Želionis, oi, kiek čia pritruko nedaug iki puikaus dėjimo. Na, viskas vis tiek vienai par kitai pasibaigė 2 Neptūno taškais. Aišku, tas pirmasis bandymas galėjo būti žymiai smagesnis ir sklandesnis pirmiausia. Pirmoji Neptūno pražanga trečiajame kelnyje. Trečioji asmeninė Edgarui Želioniui. Šiandieną 7 taškus jis jau yra pelnęs. Kazys Maksvytis nusprendžia, kad dar nelaikas vienam iš kertinių žaidėjų sėstis ant suolo. Tačiau ta akimirka bus tikrai greitai. 7 sekundės. Bolas. Galime nebijoti, kad pats atliks metimą. Visgi scenarijus kitoks. Eigirdas Žukauskas paskutinę sekundę. Puikiai. Čia baigėsi Prienų Birštono Vytauto ataka. Galime pažiūrėti ir pakartojimą. Žingsnis atgal ir puikus Prienų komandos tolimas metimas. Antrą tikslų šūvį pataikė Eigirdas Žukauskas. Kol kas visus 6 taškus tritaškais pelno jis. O Neptūnas dabar pražanga puolime jiems. Dabar jau Simas Galdikas neteisus. Antroji asmeninė pražanga jam.
Edgaras Želionis, kaip ir tikėtasi, keliauja ant suolelio. Vytautas Šulskis neblogai pakilęs nuo suolo pirmoje rungtynių pusėje. Dabar ir vėl aikštelėje. Liančelo bolas. Netiksliai. Na, polimas nėra šiandieną tas Vytauto varikliukas, kuris temptų komandą į priekį. Galbūt net ir atvirkščiai daug sudėtingų metimų. Jerry Johnsonas puikiai čia prasiveržė arčiau krepšio, atlieka metimą. Antrasis Neptūno šansas taip pat baigėsi nesėkme. Vytautui Šulskiui pritrūko šiek tiek sėkmės. 7-5 taškus jis jau yra pelnęs, taip pat kovojo vieną ir atliko vieną rezultatyvų perdavimą. Angelo Bolas lenda po krepšių ir provokuoja pražangą. Matysime baudos metimus. Dvigubai daugiau baudos metimų yra išmetę Prienų krepšininkai. 12 tiksla pasiekė 9. Neptūnas iš 6 bandymų pataikė 4 baudos metimus. Liančelo bolas gali šiek tiek pasiekti savo statistiką, tačiau pirmoji bauda tikslo nepasiekė. Ir toliau Liančelo lieka su 5 taškais, a baudas tik 65% tikslumo meta garsusis amerikietis. Laimonas Hakevičius antroje rungtynių pusėje pirmą kartą pasirodo aikštelėje, tačiau šiandieną progų pasižymėti jau turėjo Hakevičius ir 2 taškus pelnė. Centras. Tomas Delininkaitis, Hakevičiaus užtvara. Žaidimas 2 prieš 2, Laimonas Hakevičius pats metimo netlieka ir čia klysta Klaipėdos Neptūnas. Šansas buvo neprastas Neptūnui. Tačiau Hakevičius vietoj to, kad atliktų metimą pats, nusprendė, kad geriau būtų pasidalinti juo su komandos draugu. 11 klaidų jau Neptūno sąskaitoje. Beveik savo vidurkį jau pasiekė klaipėdiečiai. Tomas Dimša, Šanas Graudusas. Iš tolimo nuotolio, čia yra tas dalykas, kurio reikėtų vengti Neptūnui, palikti laisvus Prienų komandos vyrukus prie 3 taškų zonos. Komanda, kuri daugiausiai 3 taškų meta šiame sezone BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Aišku, ne visos tos rungtynės būna tokios, kad jie 3 taškai ir pasiekia tikslą. Pirmojo rungtynių pusėje apsirutai vos vieną 3 taškai buvo pataikę Prienų krepšininkai. O tų bandymų buvo net 11. Dabar situacija gerėja. Trečiajame ketvirtyje. Tie tolimi metimai pamažu ima kristi. Delininkaitis. Paskutiniuoju metu tikrai puikų laiką išgyvena Tomas Delininkaitis. Čia 3 taškai, kurie yra labai reikalingi Neptūnui, kadangi Vytautas priartėjo prie varžovų. Buvo tik tais plius 10 stamiščio kipos pusėje. Dabar ir vėl 13 taškų pranašumą turi klaipėdiečiai, netikslus tolimas šuvis. Kervinas Bristolis atsikovoja kamuolį, Liangelo bolas iš toli, 3 taškai. Ir Kazys Maksvytis po šio Liangelo tikslaus šūvio. Prašom minutės per traukėlės, dar sik matome tą epizodą. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Grįžtame į Klaipėdą. Plius 10 turi Neptūnas, 45-35, ne pats geriausias laikas Klaipėdos klubui. Prienų komanda atranda savo ginklą, kurio naudojasi viso sezono metu, kadangi tos jėgos po krepšių tikrai ne per daugiausiai. Taigi nieko nestebino, kad Vytautas yra išmetęs 2 tritaškiais daugiau nei 2 taškų vertės metimų. Beje,
5 dvitaškius ir 5 tritaškius įmetė Prienų ekipa. Tikrai įdomus skaičius krepšinėje, bet kadangi tai yra būtent Prienų komanda, stebinti neturėtų mūsų tokia situacija. Leandželo Bolas užsidirba pirmąją asmeninę pražangą, tenais jau bandė stabdyti Vytautą Šulskį. Bolas ir užsidirba pražangą antroji komandinė. Taisyklės yra pažeidę klaipėdiečiai. Delininkaitis. Minotas nespėjo prie jo prišokti. Gali dabar padėkoti Klaipėdos Neptūno snaiperiui, veteranui Regimantas Minotas. O dabar jau visiškai laisvas jis po krepšių. Dėjimas iš viršaus. Nesuspėjo Neptūno gynėjai dabar prie Regimanto Minoto. Visiškai laisvas po krepšių buvo jis. Vytautas Šulskis ten kaltė jam. Tomui Dimšai. Grašoma antroji asmeninė pražanga. Po ilgesnės pertraukos Neptūno pranašumas sumenksta ir net nesiekia 10 taškų. Taigi vienženklė Neptūno persvara. Netrukus į pusės ir trečiasis šių rungtynių kėlinys. Galime nebijoti, kad pertraukos metu akcentavo Virginijus Šeškus, kad reikia galbūt ir pradėti žaisti šiek tiek agresyviau. Dabar atkovotas kamuolys gynyboje. Ir Tomas Dimša per daug negalvodamas deda pirmąjį staigesnį žingsnį. Ir Tomas Delinkaitis jau nespėdamas kerta per rankas Dimšai. Du taškus šiandieną yra pelnęs Tomas. Birštono Vytautos ir galių, beje, šiandieną taip pat yra atvykę pakankamai nemažai į Klaipėdos Švyturio areną. Apskritai, daug žmonių šiandieną atvyko pasižiūrėti šių rungtynių. Leandželo Bolas iš toli, kova dėl kamuolio, jo laimi Tomas Dimša, būdamas žemesnis ir prieš tą patį Simą Galdiką. Tačiau čia didelė širdis ir noras pasitarnavo, dar kartą matome tą epizodą. Tomas Dimša iš pradžių pasimušė kamuolį, vėliau jį pilnai užvaldė. Stos mesti baudos metimų. Vienas iš komandos lyderių sezone. Šiandieną ne viskas klostosi, kaip norėtų Dimša, tik tais du taškus yra pelnęs jis. Kai vidutiniškai po 12,5 taško metą į varžovų krepšį Tomas Dimša. 20 minučių parketo praleido jis šiandieną. Sustojo Neptūnas. Ir tas stabtelėjimas jau trunka kuris laikas. 5-17. Trečiai kėlinį laimi Vytautas. Čia ir dar du taškai Tomas Dimša. Na, taip gali ir įslysti rungtynės Kazimui Maksvyčiui. Vos plus 4. Liko Neptūno pusėje. Matome, kad Edgaras Želionis netrukus grįš į aikštelę. Leandželo Bolas prasižengia. Kovodamas po krepšiu su Vytautu Šulskiu. 23-24. Tokie skaičiai kovoja dėl kamolių. Pasibaigus antrajam. Neptūnas turėjo šiokį tokį pranašumą čia. Tačiau trečiajame ketvirtyje mes matome pasikeitusi Vytautą. Komanda, kuri iš paskutinių 10 rungtynių bet taip Lietuvos krepšinio lygoje laimėjo tik sykį. Tačiau ta pergalė buvo tikrai smagi. Gavo ten laiko pasireikšti Leandželo ir tikrai atrodė gerai. Sugebėjo pataikyti ir polimų metimų. Ta šiandieną Leandželo daro taip pat. Po baudų metimų serijos Vytautas Šulskis atsisėdo ant suolo. Vietoje jo Edgaras Želionis. 7 taškus yra pelnęs Želionis. Rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu 33 naudingumo balus išfiksavo Edgaras. Netikslus tolimas metimas, Regimantas Minotas pirmasis prie kamuolio. Antrasis Vytauto šansas. Arčiau krepšio Tomas Dimša čia bandė vytis į Edgaras Želionis. Ir akivaizdžiai agresyvesnis ir drastesnis Vytautas. Gali būti, kad trečiojo kėlinio metu Pirniškiai pelnys daugiau taškų nei sudėjus. Pirmą ir antrą, čia Jerry Johnsonas. 3 taškai, 7 Jerry Johnsono taškas šiandieną.
Veteranas tikrai turi parako metimas, aišku, šiek tiek kuriozinis nuo lentos. Tačiau jo vertė išlieka lygiai tokia pati. Regimantas Miniotas. Ir kamuolys Edgaro Želionio rankose. 5 kamuolius jau šiandien atsikovojo Želionis. 3 minutės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos šiandieną. Ties laidos riba žaidžia Neptūnas. Ir viskas pasibaigė būtent jie. Kitose rungtynėse Juventusas namuose atsilieka prieš Vilniaus Lietuvos rytą. 44-59 toks rezultatas po dviejų kėlinių. Šiauliai mačą pradėjo atkarpa 0-9, atsigauna ir 45-41. Po antrojo kėlinio jau priekyje rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis centrinė turo dvikova. Puikiai svaikšto kamuolys, Lendželo bolas turėjo laiko prisitaikyti, Simas Galdikas sugeba ant žemės parversti Kerviną Bristolį. Fiziškai atrodo neblogai sudėtas Bristolis, bet na, Simas Galdikas yra, kaip žinome, terminatorius ir viena ranka parbloškė Prienų komandos aukštą ūgį. O čia plojimai, aišku, nesimui Galdikui, plojimai Matu Jucikui. Pirmas įk šiandieną, Jucikas pasirodo aikštelėje. Išbandė Maksvytis Laimoną Hatkevičių. Taip pat ir kitus krepšininkus. Dabar šansą pasirodyti turi būtent Matas Jucikas. Pirmoji Bristolio bauda tikslo nepasiekė. Iš 17-12 šiandieną jau pataikė Vytautas. Dabar ir prisireda dar viena. Viso 18-13. Neptūnas metė tik 8 baudos metimus. Pakankamai kuklų skaičius. Jucikas. Arčiau krepšio perdavimas. Buvo skirtas Laimonui Kisieliui. Žaidimas koja ir aišku, ataką galės pratesti šeimininkai. Kurį laiką pastarąsias kelerias rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje, taip pat ir Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje. Sirgalių tikrai nebuvo tiek gausiai kiek šiandieną. Aišku, tikėtina, kad ir tos pergalės atgaivino žmonės. Matas Jucikas. Na, juokingas epizodas. Metimas labai netikslus. Reikia laiko apšilti Jucikui. Beveik 3 kėlinius ant suolo prasidėjus. Žmogui nėra lengva. Bristoliui užmetamas kamuolys. Ir Jucikas čia. Buvo paskutinys įslietęs kamuolį. Labai arti jo užvaldymo buvo klaipėdiečiai. Viskas pasibaigė tuo, kad savo koja mušė kamuolį. Jucikas, dar sik matome tą pakartojimą. Tomas Dimša užmetė žaidimo instrumentą Bristoliui. 14 sekundžių Vytautui. Nebijotinai pats geriausias kėlinys Prienų komandai šiose rungtynėse. 20-10 toks rezultatas priekyje Vytautas. Perimtas kamuolys. Jerry Johnsonas turi laiko prisitaikyti metimas iš eigos, netiksliai. Galbūt perskubėjo Neptūno legionierius, tačiau jo kaltinti negalima. Proga buvo tikrai nebloga. Bristolis. Tomas Timša. Komandos draugai stumdosi baudos aikštelėje. Bolas. Tomas Dimša, arčiau krepšio. Matas Jucikas kovoja su varžovu. Dimša norėtų pražangos, jos nėra. Taškų taip pat nėra. Delininkaitis. Pražanga nefiksuojama. Švilpimas Švyturio arenoje. 4 komandinės pražangas turi Vytautas. Dabar ir 5 Regimantui Miniotui. Likus 9 sekundėms iki atakai skirto laiko pabaigos. Galėjo ir išvengti šio taisyklių pažeidimo Vytautas. 8 taškų šiandieną pelnė Tomas Delininkaitis. Taip pat atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Be vienas tik sėkmingai kovojo dėl kamuolio. Arūnas Mikalauskas pasirodys aikštėje netrukus, o tarpu Regimantas Miniotas jau atsisėdo ant suolo. Martynas Linkevičius atkovojęs 5 kamuolius ant parketo. Po tikslių Tomo Delininkaičio baudų Neptūnas vėl įgyja 2 ženklį pranašumą. 52-42. Antra komanda pagal puolimą yra Neptūnas. Vidutiniškai per rungtynes klaipėdiečiai meta po 80 beveik 5 taškus ir nusileidžia tik Vilniaus Lietuvos rytui. Eilinė
Vytauto komandos klaida. Šiandieną jau 15 sykių suklydo Prieniškiai. Nešventieji, aišku, ir Neptūno krepšininkai net 12 sykių. Kamuolį svečiams padovanojo Neptūnas. Aišku, klausimas, kiek tomis klaidomis sugebėjo pasinaudoti Vytautas. Neptūnui sekasi geriau išnaudoti tas situacijas. 18 taškų po klaidų pelnė jis, pelnė neklaipėdiečiai. O Laimonas Kisielius, puikiai, krašte laisvas. Kodėlgi nesmeigus tolimo metimo, dar sik matome pakartojimą. Mikalauskas, puikus jo perdavimas. Reikia akcentuoti ir tai. Ir Žukauskas, ten lenda po krepšių ir čia, na, galima sakyti, kad pražanga atranda Klaipėdos Neptūno krepšininkus. Želionis ant parketų ir, na, nelabai gražiai tai atrodo. Na, noriu įsitikėti, kad Neptūno lyderis išvengs traumos. Na, to norisi mažiausiai linkėti Klaipėdos komandai. Žinome, koks sudėtingas sezonas yra šis Neptūnui. Komanda prarado tris lyderius. Girdžiūną Butkevičių Palaciosa. Švyturio arena irgi nutilusi. Visi puikiai supranta, jeigu Edgara Želionis iškristų iš rikiuotės, na, tai būtų labai rimta ir labai prastas signalas Neptūnui. Tačiau kaip kari, Želionį aplodismentais palydi žiūrovai. Taip Liūtas, jis kovoja dėl kiekvieno kamulio. Teks kurį laiką ant suolo pasėdėti Želioniui, galbūt tiesiog sumušimas, jo skausmas netrukus praeis. Šiaip ar taip, Eigirdas Žukauskas prie baudų metimo linijos. Šešis baudos metimus Vytautas šiandieną jau prametė. Žukauskas pataikė du tolimus metimus ir tai yra viskas iš šio žaidėjo pusės iki tikslios antrosios baudos. 55-43 prasidėjus paskutiniai trečiojo kėlinio minutei. O jeigu tiksliau, net ir tiks jau paskutinis šio kėlinuko sekundės. Du amerikiečiai vienas prieš kitą. Vytautas Šulskis. Perdavimas Laimonui Hatkevičiui. Neptūno klaida. Spės ar nespės atlikti metimo Prieniškiai. Linkevičius. Vytautas Šulskis į savo statistikais įrašys dar vieną atkovotą kamuolį. 55-43. Toks rezultatas švieslentėje pasibaigus trečiajam šių rungtynių kėliniui. Manau, kad mūsų laukia įdomi rungtynių atomazga. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną. 55-43. Aikštės šeimininkai turi 12 taškų pranašumą, bet na, jisai tikrai ramios rungtynių pabaigos negarantuoja. Matėme, kaip Vytautas buvo priartėjęs prie labai trapios linijos. Klaipėdiečiai prarado Edgarą Želionį bent jau kuriam laikui. Tačiau Želionis lieka ant suolelio. Tai galbūt reiškia, kad kažkokios traumos nėra. Ir krepšininkas galės pratęsti šias rungtynes. Be Edgaro Želionio būtų labai sunku Klaipėdos Neptūnui. Žinome, koks trumpas tas atsarginių žaidėjų suolas, kalbant apie žmonės, kurie gali nešti naudos į Uostamiesčio ekipos žaidimą. Delininkaitis pelnė 10, Kisielius ir Želionis po 7 taškus. Vytauto ekipai Lendželo Bolas pelnė 9, Eigirdas Žukauskas 7, Tomas Dimša 6 taškus. Pirmoji klaida ketvirtajame kilnie, kuri priklauso Vytautui. Jerry Johnsonas, prasiveržimas tikrai neblogas.
tačiau tai į taškus nesikonvertuoja. Braudusas. Iš tolimo nuotolio. Trečiajame kelnie neblogai, tritaškai krito Prienų ekipai. Net keturis tritaškius pataikė jie. Pagerėjusi kova dėl atšokusių kamuolių taip pat lėmė tai, kad Vytautas priartėjo prie Neptūno. Jerry Johnsonas. Vytautas Šulskis iš toli netiksliai. Apsikeičia nesėkmingomis atakomis komandos. Rezultatas nesikeičia. Igrada Žukauskas. Braudusas. Bristolio pagalba ten prie trijų taškų linijos. Čia perdavimas Viliui Mačiulaičiui į kojas. Jei tai būtų futbolas, mes galėtume suprasti. Kur buvęs, kur nebuvęs Liangelo bolas vėl ant parketo. Ar Šalmas Braudusas savo ruoštų ant atsarginių žaidėjų suolo. Penkis taškus pelnė Braudusas kol kas prieš savo būsę komandą. Šulskis. Ir dar viena taka, kaip Neptūnas taškų nepelno. Justas Inica. Puikiai, Justas Sinica. Tokius metimus buvome įpratę matyti, kai tas pats Justas žaidė ir už Klaipėdos Neptūną. Tačiau tad joks surprizas Švyturio arenos publikai. Toks tikslus Justo, tame to vadinamo Justo Zinė Sinica. Sinicas šuvis. Žiūrime, kuo atsakys Neptūnas. Mikalauskas. Ilgas jo dvi žingsnis. Pavyksta išprovokuoti pražangą Arūnui Mikalauskui. Kol kas taškų nėra pelnęs Mikalauskas. Želionis ir Delininkaitis aikštelėje. Laimonas Hatkevičius ant suolo. Taip pat karton solelio keliau ir Laimonas Kisielius. Egidijus Dimša keičia Kerviną Bristolį. Galima sakyti, savo vidurkį Bristolis šiandieną pasiekė. Šešis taškus jis surinko, taip pat atkovojo penkis kamuolius. Sezone šiek tiek geriau dėl kamuolių kovoja Bristolis, bet laiko manau, kad dar turės šis žaidėjas. Ketvirtoji pražanga asmeninė jam, tad vien dėl to. Virginijus Šeškus buvo priverstas keisti savo į žaidėją. Vienas iš dviejų baudos metimų tikslą pasiekė. Tomas Delininkaitis sutinka su pražanga. Taškų tikrai nebūtų buvę, kadangi gerokai iki metimo buvo ta pražanga. Ketvirtoji asmeninė pražanga Tomui Delininkaičiui. Keturias taip pat turi ir Simas Galdikas, kalbant apie Klaipėdos Neptūną. Eigirdas Žukauskas. Ilgą laiką tik tais tritaškiais buvo gyvas šis žmogus. Ir vėliau pataikė vieną baudos metimą. Dabar ir arčiau krepšio sugeba sužaisti sėkmingai Eigirdas Žukauskas. Jerry Johnsonas. Bando pagauti ant klaidančio judesio varžovą. Vytautas Šulskis puikiai persimeta kamuolį iš vienos rankos į kitą. Tai sukuria papildoma geresnė situacija pačiam Vytautui Šulskiui. Jo du taškai. Sinica iš kito krašto dabar. Metimas kamuolys pašokinėja ant lanko, galiausiai įkrenta, taigi netoks lengvas dežavų. O Kazys Maksvytis prašo minutės per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Nuskambėjo ir legendinis Marijos Mikutavičiaus kūrinys 3 milijonai.
Taip pat Švyturio arenoje mes matėme ir valstybės trispalvę. 58-51, Klaipėdos Neptūnas priekyje. Minutės pertraukėlės Kazys Maksytis paprašė po to, kai Justas Sinica pataikė du tolimus šuvius iš eilės. Polime tikrai neblizga komandos. Galbūt pirmojo rungtynių pusėje Neptūnas puolė neprastai. Tačiau po pertraukos pagerėjusi Vytauto gynyba. Lemia tai, kad atsilikimas nuo šeimininkų viso labo 7 taškai, likus 7 minutėms iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Šį ataką pasibaigė klaida, Tomas Zelinkaitis netiksliai asistuoja komandos draugui. Liandželo bolas iš toli, tritaškių šau prasidėjo. Vienas tolimas šūvis po kito Švyturio arenoje ir tuos tikslius metimus realizuoja. Ne Klaipėdos Neptūnas, o būtent Prienų komanda. Keturi taškai beskiria ekipas. Antroji komandinė pražanga Vytautui. Pirmoji pražanga Justui Sinicai. Arūnas Mikalauskas pakankamai ilgai užsibuvo aikštelėje. Sugebėjo ir tašką pelnyti. Reikia žmogaus Klaipėdos klubui, kuris patemtų savo komandą. Paskutiniojų metų tą neblogai darė su kamuliu esantis Tomas Delininkaitis, kalbant apie keletą rungtynių. Prieš tą patį Stavas Grosyk. Kuba čempionų lygos 8 finalyje sugebėjo sužaisti tikrai gerai, o čia Justas Sinica. Ketvirtasis turbūt iš eilės Vytauto tolimas šūvis iš eilės. Dar tik matome pakartojimą. Šiek tiek nespėja Neptūno krepšininkai prie varžovų ir už tai tenka susimokėti jau eilinį kartą. Jeigu per pirmąją rungtynių pusę vos vieną tritaškį iš 11 buvo pataikę Vytauto vyrukai, dabar jau ta situacija gerokai sėkmingesnė. Liandželo bolas, na, pritruko tik to, kad šis būtų metimas tikslą pasiekęs. Gali bent jau akimirkai atsikvėpti Neptūnas. Daug klaidų. Laimonas Kisielius keis Šulski. Turbūt toks logiškiausias trenerio sprendimas turėtų būti. Tokį variantą renkasi Kazys Maksvytis. Virginijus Šeškus jaučiasi, kad šiandieną galima dar kabintis į rungtynes ir kodėlgi to nepadarius, vos vieną taško deficitą turi Prieniškiai. Pergalės yra retas atvejis šiame Betsafe Lietuvos krepšinio lygos sezone Prienų komandai. 16-17. Vieną klaidą daugiau padarė Vytautas. Taškai nėra įskaitomi. Nedvėjodami tokį sprendimą priima teisėjai. Eigirda Žukauskas išprovokuoja pražangą. Tik pirmoji asmeninė Laimonui Kisieliui. Antroji komandinė Neptūnui. Tuo tarpu Švyturio arenoje mes turime dar vieną minutės pertraukėlę. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Doleta – išskirtinės kokybės langai. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Vos vienas taškas skiria komandas. Vytauto krepšininkai, jeigu savo čempionato stadiją, kai broliai bolai prisijungė prie komandos, pradėjo tikrai kraupiais rezultatais. Pasvalio krepšininkai buvo Vytauto įmetę 116 taškų, Žalgiris 118, tačiau pastarojų metu mes matome tikrai geresnė Vytauto gynyba, aišku, galbūt dalis to nuopelnai tam pačiam Liandželo bolui, kuris tiesiog prisitaiko prie komandos. Taip pat nėra jo brolio Lamelo, kuris žodžio gynybą, na, turbūt dar nesupranta. Vilniaus Lietuvos rytas praėjusi kartą kovo trečioje pelnė 83 taškus.
Šiandieną galime nebijoti, kad Neptūnas 80 taškų vargu ar pelnys. Tuo tarpu Justas Sinica. Du jo taškai. Ir Prienų krepšininkai priekyje. Vienu metu Neptūnas jau turėjo solidų pranašumą. Triukšmo lygis taip pat auga Švyturio arenoje. Jerry Johnsonas, Edgaras Želionis. Čia labai norėjosi Neptūnui dviejų taškų su pražanga. O Želionis dar sykant parketo, prieš tai be rimtesnių komplikacijų jis aikštę paliko. Antras iki šėlės tokia sėkmė gali ir nenusišypsoti Klaipėdos Neptūno lyderių. Už kelio susijėmęs Želionis. Na, tai aišku yra labai negerai. Nuščiuvęs visas Neptūno solelis. Na, prarasti šį žmogų, jau prieš tai minėjau, kad na, būtų milžiniškas smūgis Neptūnui. Iki naujų registracijų žaidėjų pabaigos laiko labai nedaug. O dabar, jeigu dar Neptūnas prarastų Edgarą Želionį, na, tai būtų tikras košmaras ir galvoti apie tą vietą. Apie buvimą top 3 būtų sunku. Negali priminti kojos Edgaras Želionis. Laimonas Kisielius su komandos mediku palydė. Želionį ant suolo arba galbūt net ir į rūbinę. Na, tai yra tikrai labai rimta rizika rizikuoti savo krepšininko sveikata. Vakarų bangos vyrukai skanduoja Želionio vardą. Brendonas Filsas vis dar negali padėti Neptūnui. Žaidėjai tai komandos ir galiai taip pat sunerime. Ką tik juos matėme savo ekranuose. Vytautas Šulskis pataiko baudos metimą. Šiandieną jau 10 taškų pelnė Vytautas Šulskis. Tai yra kol kas geriausias rezultatas kartu su Tomu Delininkaičiu. Jie buvo pelnė po 10. Dabar šansas Šulskiui dar sik pabandyti krepšį takuoti nuo baudos metimo linijos. Dangi per anksti baudos aikštelė įžengė Vytauto krepšininkai. Taigi abu baudos metimai tikslą pasiekė. 60-59 perimtas kamuolys. Šulskis greita ataka. Klaipėdos Neptūnas keliauja į priekį. Kokios emocijos Švyturio arenoje. Tai yra, aišku, yra epizodas, kuris gali pabūdinti Neptūną, kuris po didžiosios pertraukos labai prisnūdęs. Tai yra viso labo 7. Neptūno taškas 4. Kėlinyje. Milžiniškas švilpimas, net nesigirdėjo teisėjų švilpuko. Jerry Johnsonui 4. Pražanga, jis prisijungė prie 4 asmeninių pražangų būrelio, kuris Neptūne jau yra pakankamai nemenkas. Simas Galdikas turi 4 asmeninės pražangas. Taip pat 4 kartus taisyklės yra pažeidęs Tomas Delininkaitis. Eigirdas Žukauskas iš tolimo nuotolio. Kova dėl kamuolio. Laimi Neptūnas. Aišku, laimi su varžovų pagalba. Tomas Dimša. Šiek tiek pailsės grįžta aikštelę. Martynas Linkevičius su tais pačiais 4 taškais, kuriuos turėjo po 2 kėlinių ir lieka. Į polimą orientuotas žmogus yra Tomas Dimša. Jo paslaugų dabar tikrai reikia Vytautui. Minus 3 turi Virginijų Šeškaus auklėtiniai. Kovo 14. Neptūnas žais turbūt svarbiausia sezono rungtynės FIBA čempionų lygos 8-finalyje su Strasbūro psi komanda. Eigirdui Žukauskui antroji asmeninė pražanga. Matysime vėl baudų metimų seriją. Taigi 5 taškais pirmasias 8-finalio rungtynės laimėjo Neptūnas prieš prancūzus. 73-68. Taigi labai norėtųsi matyti, kad Neptūnas ir toliau tęs savo žygį Europoje. Tai psichologiškai būtų geras impulsas komandai. Antras baudos metimas tikslo nepasiekė, buvo labai arti atkovoto kamuolio klaipėdiečiai. Tačiau iš didelio noro viskas pasibaigė tuo, kad Jerry Johnsonui pasirodymas baigtas.
Penktoji. Asmeninė pražanga, klausimas, ką kels nuo suolo Kazys Maksvytis. Pasirinkimas Arūnas Mikalauskas. Aidas Einikis pakankamai anksti pasirodęs aikštelėje šiandieną. Daugiau progų pasireikšti net ir neturėjo. Netrunkinės jaunajam Neptūno talentui. Penktoji komandinė pražanga aikštės šeimininkams. Matysime baudos metimus. Ką tik matėte ir statistika dvitaškių. 21 dvitaškį yra išmetę Vytauto krepšininkai ir net 29 tritaškius. Skaičiai tikrai labai įdomus. Pirmoji bauda pasiekė tikslą. Septintasis Tomo Dimšos taškas. Vidutiniškai po daugiau nei 12 metą Dimša. Antroji bauda tikslo nepasiekė, kamuolys Vytauto Šulskio rankose. Penkis kamuolius atsikovojo šiandieną Šulskis. Jo sąskaitoje net 13 taškų ir tai yra geriausias rezultatas šiandieną, kalbant apie Neptūną. Tomas Delininkaitis, šiek tiek per trumpas metimas. Ataką galės pradėti Priniškiai. Vienas tikslus tolimas šūvis skiria komandas. Kol kas tas tikslus šūvis Neptūno kišenėje. Žukauskas. Tomas Dimša. Mikalauskas kibiai ginasi prieš bolą krašte. Žukauskas iš tolimo nuotolio, metimas labai netikslus, kamuolį atsikovoja. Pakeitimo pasirodęs Mikalauskas. Tris kamuolius atsikovoja šiandieną jis. Ir viso labo pelnė tik tašką. Norom, nenorom, vis dažniau kamuolys atitenka Delininkaičio arba Vytautui Šulskiui, kuris dabar pataiko itin svarbų tritaškį 66. 60 Virginijus Šeškus savo ruoštų prašo minutės per traukėlės. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Grįžtame į banguojančią Klaipėdos Švyturio areną. 66-60, toks rezultatas švieslentėje. Dabar Klaipėdos Neptūnui pavyko pataikyti tolimą metimą. Jo autorius buvo nekas kitas, o Vytautas Šulskis, kuris šiandieną atrodo tiesiog puikiai, jeigu sezone meta po 6 taškus per tas sužaistas 7 rungtynes. Tai šiandieną Šulskio sąskaitoje jau 16 taškų. Ir viso jau 19 naudingumo balų, nes jam pavyko atsikovoti ir 5 kamuolius. Taigi Vytautas Šulskis panašu, kad atranda save. Prireikia laiko adaptuotis, visgi žaidimas Libane, kur krepšinis neturi ypatingai gilių tradicijų. Vendželo Bolas pabando atsakyti tiksliu tolimu šūviu, tai daro nesėkmingai. Padėties šeimininkas Neptūnas, tačiau laiko yra Marius. Ir jau deginti tas sekundės būtų mirtinas nusprendis pačiai Neptūno komandoje. Mikalauskas individualiai žaidžia puikiai. Plojimą arenoje. Patinka jiems teisėjo sprendimas. Su kamuoliu lieka Neptūnas. Kadangi Dimšai ketvirtoji pražanga. Jeigu reikėtų patikslinti, kadangi komanda turi du Dimšas ir abu jie aikštelėje. Taigi Gydėjų Dimšai išfiksuota ši pražanga. Simos Galdikas ir palaikomieji šūksnė jam. Šiandieną 6 taškus yra įmetęs kapitonas, dabar ir 7. Baudas meta 67% tikslumu.
ir per rungtynes metą po šiek tiek daugiau nei 8 taškus. Simas Galdikas 2 iš 2, tiesiog puikiai. Aišku, ramybės sirgalių akise dar nėra. Komanda skiria 8 taškai, daugiau nei 2 minutės lieka iki kėlinio pabaigos. Kova dėl kamuolio, Mikalauskas pirmas prie jo, ginčo nėra. Tačiau jis atitenka Vytautui. Daug kuriozinių situacijų, Sinica. Kaip geras vynas. Su amžiumi tik atsiskleidžia naujos savybės. Aišku, kalbėti apie jo tritaškius galime nuo pat karjeros pradžios. Jis savo būsos komandos krepšį nevengia mesti tik tiksliai. Justas Sinica. Dar viena pražanga. Trečioji pražanga trečiajam Vytauto numeriui, Lendželo Bolui. Martinas Linkevičius grįš į aikštelę. Keičiamas Lendželo Bolas. Nelabai patenkintas tą pražangą. Dar Siksimas Galdikas prieš tai baudos metimus jis pataikė. Dabar ir vėl nedreba kapitono tvirta ranka. Iš 7 5 baudas pataikė Galdikas šiandieną. Viena iš 2 dabar atsikovoja kamuolį Šulskis. Pirmasis prie kamuolio būtent jis. Skubėti nėra kur. Laimonas Kisielius net apsidairė į komandos trenerį. Nu, vėliau seka Kisieliaus žingsniai. Šiandieną labai daug laidų mes matome rungtynėse. Kamuolys tikrai nėra branginamas. 17 sykių suklydo Neptūnas. 18 klaidų Prienų komandos sąskaitoje. Skaičiai labai dideli. Tomas Dimša. Laimonas Kisielius ramiai su kamuoliu. Tomas Dimša pabandė išmušti jį be pražangos. Dvigubinama gynyba. Aišku, čia norėtų be pražangos perimti tą kamuolį prieniškiai. Viso to logika paprasta. Simas Galdikas. Labai jau nerangiai čia kapitonas. Atsikovoja kamuolį pats. Paskutinioji ketvirtojo kėlinio minutė prasideda. Mikalauskas. Palei galinę liniją. Prasiveržimas. Taškų ir vėl nėra, bet kas kitas. Jei nesimas Galdikas bus po krepšių. Tiksi sekundės ir laikas dabar yra Neptūno sąjungininkas Delininkaitis. Tiesiai Linkevičių į rankas. Reikia greitų taškų. O plojimai arenoje. Kadangi tas perdavimas pasibaigė į niekur. Užribis. 36.7 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Prienų Birštono Vytautas prašo minutės pertraukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Masažas kūnui ir sielai. Modernus ir jaukus spa centras. Mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Polisis ir ramybė miško apsuptyje. Royal Spa Residence Birštonas. Rule number one. In flavor we trust. Canes, change your soda. Plius 6. Turi Kazio Maksvyčiaus auklėtiniai. Justas Sinica mūsų ekranuose 16 taškų. Jau yra pelnęs veteranas. Jo tikslus tolimi šūviai šiandieną. Mums labai nepatinka arenoje susirinkusiems žiūrovams. Justas Sinica šiandieną pataikė 4 tiklius tolimus metimus. Iš 2 taškų zonos abu metimai tikslą pasiekė. 14-20 ketvirtąjį kėlinį laimi Vytautas. Trečiai taip pat laimėjo prieniškiai. Dabar reikysime sti kamuolį svarbiausia Neptūnui. Pražanga Regimantas Minotas.
aišku, turbūt be pražangos pirmiausia norėjo pabandyti perimti kamuolį Regimantas Miniotas. Tačiau prasižengti per labai trumpą laiką irgi yra nebloga idėja. Aišku, prasižengti prieš Tomą Delininkaitį, tai nėra geras sumanymas. 10 taškų šiandieną Delininkaičio sąskaitoje. Nuo baudos metimus meta preciziškai šiame sezone. 70-63 ir 2-2 pataiko komandos snaiperis Aidas Einikis dar sik aikštelėje. Galbūt ir paskutinėsios progos jam pasižymėti laiko bus. Žvelgiant į ateitį. Pavyksta perimti kamuolį pačiam Aidui Einikiui. Pražanga aikštės vidurė ir dabar jau galime nebijoti, kad Klaipėdos Neptūnas šiaip netaip laimės rungtynes. Klausimas, kokiu skirtumu. Tuo tarpu kitas mačas Neptūno laukia, kalbant apie Lietuvos krepšinio lygą. Kovo 18-ąją Vilniuje su sostinės Lietuvos rytu. Aidas Einikis pataiko pirmąjį baudos metimą. Tuo tarpu kovo 19-ąją Vytautas keliausi į Alytų, kur žais su Dzūkija. Abu baudos metimai pasiekė tikslą. Taigi Aidas Einikis rungtynių nebaigs sausas. Eigirdas Žukauskas, reikia greitų taškų dar norint išlaikyti tą bent jau minimalę intrigą. Liandželo bolas iš krašto, šiandieną daug tokių tikslių metimų mes matėme iš trečio karto. Pelnomi taškai, 11 sekundžių ir 70-osios lieka. Neptūno, kaip ir minėjau, kovo 14-ąją lauks. Svarbiausios rungtynės FIBA čempionų lygoje su Strasbūro komanda. O šiandieną Neptūnas sugeba apginti namų tvirtovę. Laimingas Kazys Maksvytis, aišku, tos laimės ne per daugiausiai, kadangi rungtynės tikrai nebuvo lengvos. Jeigu pirmoje rungtynių pusėje problemų ypatingai daug nebuvo ir Neptūnas atrodė tikrai solidžiai, tai po pertraukos turėjo problemų Kazys Maksvytis su savo visų štabu. 73-65, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Mūsų transliacija iš Švyturio arenos jau baigėsi. Komentatorius Vilhelmas Bladyka su jumis atsisveikina ir linki gero likusio savaitgalio. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru.